treneri, sveikinimai su pergalė, nutraukta ketvirių nelaimėtų rungtynių serija. Tad jūsų įspūdžiai apie šios dienos mačą? Dėkui, sveikinimus visų pirma. Sakykime, džiugu, kad laimėjom. Manau, pelnytai nusipelnėm šiandien pergalės. Aišku, pirmas kėlinys buvo sunkus. Čia gal irgi davė savo žinot, kad pertrauka buvo rinktinės. Vyrai truputį, sakykime, iškrito iš tonuso. Kai buvo pripratę žaiską savaitę, dabar ta pauzė, sakykime, sprendžiant iš pirmo kėlinio, pasimatė. Antram kėlinį viskas įvyko, kaip ir turėjo įvykti, aš manau, taip kaip kalbėjom, planavom, kad drąsiai užtikrintai žaisti, sukūrėm progų, įmušėm gražius įvarčius, dar galėjom pasiekti. Džiaugiuosi, sveikinu visus vyrus su pergalė ir visą Lietuvos bendruomenę su svarbiais trim taškais. Treneri, gal aš, nežinau, sumėluosiu, gal kažko nemačiau, bet kad taip tokia sėkminga atkarpa arba gal kėlinis žaistų Gustą Zabitiną, aš taip iš tikrųjų nepamenu. Tai ar čia kažkoks akcentas buvo taip nustebinti varžovus antrame kėlinyje, nes ne, tikrai šis žaidėjas taip dažnai ir nepakildavo aukštai, o šiuose rungtynėse tikrai labai gerose progose atsidurdavo ir ne tik, kad rezultatyvų perdavimą atliko, bet apskritai varžovams labai daug problemų kėlė, tai gal čia ir buvo kažkoks akcentas ant jo antrame kėlinyje uždėtas. Buvo aišku su juo kalbėti ir prieš rungtynės, kad drąsiai žaisti. Jisai turi, sakykime, gerą perdavimą, gerą skersą, ką jūs matėte šiandieną. Jam reikia daug drąsiau žaisti, pasitikėti savim ir aš manau, jisai gali dar geriau žaisti. Nereikia bijoti, ką mes ir kalbėjom, kad jisai padarydavo persvarą pasijungdamas, 2 prieš 1, 3 prieš 2, išnaudodavom jį. Geri perdavimai buvo jau vakar, užvakar. Akcentavom tą, kad stiprų gerą perdavimą skersą daryti nebijoti ir mūsų žaidėjai paprasčiausiai ten turi laukti to perdavimo ir jis tą padarė, šaunuolis. Na ir kalbant apie Kazimą ir Renatą Banevičių, turbūt jau šių abiejų žaidėjų jau nepamatysime šiemet. Kazimo gal ir nepamatysim, bet trauma šiek tiek rimtesnė. Aš vis dėlto tikiuosi, kad Renatas dar gal sugrįš į aikštę šiemet, nes irgi viskas sklandžiai praėjo, operacija gerai, dabar reabilitacija svarbi labai irgi. Tai visiems linkim mūsų žaidėjams stiprybės, kad kuo greičiau sugrįžtų, bet aš tikiuosi, kad Renatas gal vis dėlto į galą čempionato pasijungtų turėtų. Ačiū.